Neuroziniai sutrikimai arba plačiaja prasme nerimo sutrikimai - tai didžiulį distresą sukeliantis nuo paciento valios nepriklausomi sutrikimai ir nesusiję su bet kokia somatinė liga. Nerimo sutrikimai išskiriami kelias grupės. Tai yra fobiniai nerimo sutrikimai, tai yra sutrikimai pasireiškintys kartu baime ir nerimu. Vienas iš didžiausių fobinių nerimo sutrikimų yra taip vadinama agorafobija. Tai yra atvirų patalpų, atvirų erdvių baimė. Jie serga maždaug 4-6 procentai visos populiacijos. Tai yra baimė išeiti iš namų, tai yra baimė važiuoti viešuoju transportu, tai yra baimė stovėti eilėse parduotuvėse, baimė skristi lėktuvu ir panašiai. Šiaip žmogus, daugelis iš tų žmonių, kaip jau minėjau, 4-6 procentai populiacijos yra pakankamai didelis skaičių žmonių, adaptuojasi. Kokiu būdu jie adaptuojasi? Vengia atlikti vieną ar kitą veiksmą. Vengia išeiti iš namų vieni, vengia stovėti eilėse parduotuvėse, tai yra eina apsipirkti tada, kai iš tikrųjų žmonių yra mažiau parduotuvėse. Vengia skristi lėktuvu, pasirinkdami kitą transporto priemonę, dažniausiai automobilį, nes automobilyje jie jaučiasi saugiai, ypač patys vairuodami. Ir tokiu būdu išvengia visų šitų blogų simptomų, kurie pasireiškia būtent sergant agorafobiją. Tokie pacientai, kurie nesugeba išvengti šitų, sakykime, nemalonių simptomų, jie labai greitai pasidaro namisėdos, niekur neišeina iš namų, socialiai dezadaptuojasi bei invalidizuojasi. Simptomai pasireiškintis būtent sergant agorafobiją yra nerimas, yra baimė, yra, sakykime, somatiniai tokie simptomai kaip veido paraudimas, prakaitavimas, šalčio pilimas, karščio pilimas, oro trūkumas. Iš kitų nerimo sutrikimų norėčiau paminėti tokias specifines fobijas kaip socialinė fobija. Socialinė fobija tai vengimas viešumos arba vengimas būti žmonių dėmesio centre. Paprastai kyla vaikystėje, paauglystėje, kai mokytoja pastato ant scenos, liepia deklamuoti eilėraštį arba dainuoti dainelį. Vėlgi tai lydi veido paraudimas, prakaitavimas, karščio bangos, skrandžio spazmai gali lydėti ir panašus simptomai. Taip pat reiktų pakalbėti apie panikos priepuolius arba epizodinį paroksizminį nerimą. Tai yra labai svarbi ir labai paplitusi nerimo išraiška. Apie 10 procentų žmonių populiacijos serga būtent epizodinį paroksizminį nerimą. Tai yra sunki būsena. Žmogui labai sunku adaptuotis ir prisipažinti pat savo, kad jisai serga tą nerimo formą. Nes paprastai tai yra susiję su kažkokia tai stresinė situacija arba nevaldoma situacija, kurioje žmogus atsiduria. Visų pirma, tai yra, vėlgi, gali nutikti bet kurioje vietoje, darbo vietoje, parduotuvėje, ar kitose kažkokiose tai situacijose, toks dalykas. Širdies plakimas labai suintensyvėja, širdies skausmas, gali būti infarkto baimė, insulto baimė, oro trūkumas. Kadangi žmogus susijaudina, jo raumenys susitraukia, tarp jų ir tarp šonkauliniai raumenys susitraukia, žmogui įkvėpti orą reikia įdėti žymiai daugiau pastangų, negu įprastai kvėpuoja. Todėl iš tiesų tai yra pakankamai sudėtingas sutrikimas, kadangi tai lydi, vėlgi, kaip jau minėjau, infarkto, insulto baimė, mirties baimė. Taip pat gali būti tokie simptomai ne visai specifiniai, kaip staigus poreikis šlapintis arba staigus poreikis tuštintis. Iš tikrųjų yra pacientų, kurie ir nesuvaldo savo šitų funkcijų, sakykime, ir iš tikrųjų būna dar didesnis stresas, jeigu iš tikrųjų gatvėje apsišlapina arba pasituština pacientai. Ir taip pat reiktų pakalbėti, kalbant apie nerimo sutrikimus, apie generalizuotą nerimo sutrikimą. Tai yra pastovios nerimo būsenos.
nepriklausomai nuo stresinės, ar yra stresinė situacija, ar nėra stresinės situacijos. Kyla bet kada, bet kokioje situacijoje, netgi žmogus pasako, kad netgi nėra jokio streso liktai, o žmogui vat, yra iš tikrųjų visa eilė simptomų, kurie įgalina iš tikrųjų kreiptis pas gydytoją. Tai yra visų pirma didžiulis nerimas, negalėjimas susikoncentruoti, tai yra karščio pilimas, šalčio pojūtis, tai yra oro trūkumas, rykasnis burnoje, sakoma, sunkumas kvėpuoti. Generalizuotas nerimo sutrikimas iš tikrųjų yra pakankamai paplitęs. Iš viso nerimo sutrikimais serga, bet kuriuo gyvenimo laikotarpiu serga apie 40% žmonių, apie 40% populiacijos. Todėl jie pasklinda ne tik tai pas specialistus, bet ir, sakykime, pas vidaus ligų gydytojus, pas šeimos gydytojus. Tokie ligoniai sukelia didelį stresą. Tiek patys sau, tiek aplinkiniam, tiek ir gydytojam, be jokios abejonės. Ligonis atėjęs pas gydytoją skundžiasi bet kuo, tik ne, sakykime, psichikos sutrikimu. Ne, skrandžio skausmu, širdies plakimu, kažkokiu skausmu širdies plote, kažkokiu galvos svaigimas labai dažnas yra irgi simptomas. Be jokios abejonės šeimos gydytojas pradeda tirti, kad atmesti kažkokią somatinę patologiją. Ir labai dažnai būna taip, kad iš tikrųjų ištyręs pacientai jisai nieko neranda. Tai prasme, visos normos yra, visos sistemos yra normos ribose. Labai svarbu vėlgi paciento ir gydytojo bendradarbiavimas. Nors čia tiesų sutrikimai, nerimo sutrikimai yra sunkus tuo, kad gydytojas turi pasakyti pacientui, turi jį nuraminti ir turi pasakyti, kad čia jums iš tikrųjų jokios somatinės ligos nėra. Čia yra paprasčiausias nervinis, sakykime, persitempimas, dvasinės pusiausvyros sutrikimas ar kažkas tai panašaus. Dažnai žmogus, pacientas, negali sutikti su gydytoju, kadangi tai yra, jam vis tiek tas skrandis skauda, nors ir tai nieko nėra. Reiškia, jis gali kaltinti gydytojo nekompetenciją. Jis atsisako įti pas specialistą, kadangi tai iš tiesų yra jo nuomonė, jokios psichikos lygos ir būti negali. Ir labai svarbu iš tikrųjų gydytojai, būnant gydytojai, kompetentingai paaiškinti žmogų, dėl ko tokie sutrikimai yra. Paprastai atsinešama iš vaikystės šitos sutrikimus, labai retai būna, kad prasideda jau brandžiam amžiui. Ir nukreipti pas specialistą. Dėl ko pas specialistą? Šeimos gydytojai arba vidaus ligų gydytojai iš tikrųjų neturi tiek laiko, kad su pacientu pabendrautų taip, kaip bendrauja psichoterapeutas arba psichiatras. Nes gydymas vėlgi yra kompleksinis. Psichoterapija čia yra būtina. Dažniausiai yra taikoma psichodinaminė psichoterapija, tačiau ir kitos psichoterapijos rūšys yra priimtinos. Bei farmakoterapija. Psichoterapija yra reikalinga, kad nuraminti pacientą visų pirma, numalšinti jo didžiulį nerimą, pasakyti, kad iš tikrųjų jums tikrai nėra somatinės ligos, nuo tos ligos jūs nemirsite, patvirtinti pacientui, kad jisai neišsigalvoja tos ligos, kad liga iš tikrųjų yra ir liga yra sunki, sunkiai pernešama, sunkiai gydoma ir ilgai gydoma. Ir tada pacientas, nuraminti pacientą ir nukreipti jį iš tikrųjų psichoterapiją. Ir, kaip jau minėjau, psichiatras parinks ir farmakoterapiją tinkamą. Paprastai yra gydoma benzodiazepinais, antidepresantais, trankviliantais. Žmogui reikia visada pasakyti iš tiesų, kad liga, kadangi ji neprasidėjo ūmiai, ji ir nebus gydoma trumpai. Labai dažnai gydymas trunka kelis mėnesius, netgi kelis metus. Taip, kad tai iš tikrųjų yra sunki lyga, sunkus sutrikimas. Nors daugelį žmonių iš tikrųjų, ypač aplinkinių, tai atrodo kaip žmogus kažkokia tinginystė arba išsigalvojimas.